Nors Rokiškis jau yra vienas iš miestų, kurio gatvės stebina gražiais tarsi naujos statybos renovuotais pastatais, jau greitai taip gali atrodyti ne pavieniai daugiabučiai, o ištisi kvartalai. Specialistai jau domisi kvartalinę renovaciją, kuriai gyvendinant būtų atnaujinami ne tik daugiabučiai, bet ištisi miestų plotai, įskaitant ir viešasias erdves. O kvartalinė renovacija, tai va čia yra, žinokit, pagrindinis grožis. Nes jeigu mes pradėsime kvartalinę šitą renovaciją, tai čia bus keletą namų susijungę į vieną kvartalą, tada savivaldybė įsipareigoja, mes sutvarkom infrastruktūrą, gatves, privažiavimus, stovėjimo aikšteles, praktiškai galima bus netgi tą teritoriją saugoti, užsitverti ir kiekvienas žmogus tada galės lengviau spręsti atliekų išvežimo problemą, stovėjimo aikštelių problemas. Kvartalinės renovacijos metu yra atnaujinami ne tik pavieniai daugiabučiai namai, bet ir viešieji pastatai esantys tame kvartale. Taip pat atnaujinami šaligatviai, automobilių stovėjimo aikštelės bei sutvarkomos žaliosios erdvės. Taigi pavienių daugiabučių namų renovacijos procesą jau greitų metų Rokiškio mieste turi pakeisti būtent modernizuojami ištisi miesto plotai, tai yra kvartalai. Šiuo metu tokių miesto atnaujinimo projektų rengimo Rokiškio rajono savivaldybės specialistai mokosi Vokietijoje. Mokymus baigę specialistai rengs Rokiškio miesto atnaujinimo koncepciją, kuri bus pateikta tvirtinti rajono tarybai. Be to, aplinkos ministerijoje skiriant valstybės paramą, renovuojamams daugiabučiams pirmenybė teikiama būtent kvartalinės renovacijos projektams. Tačiau pavienės bendrijos šiuo metu svarstančios apie namo renovaciją raginamos nelaukti. Dabar galima pasinaudoti ženkliu finansavimu. Kadangi namai labai seni, visiems trūksta, reikalauja namai remonto, kompleksiškai gyventojai nepajėgus atsirenovuoti, atsinaujinti, todėl, na, dar plius pagalba iš agentūros, iš valstybės parama 30% remia šildymo priemonėm, tai aš manau, tokia pagalba labai svari ir reikalinga gyventojim. Paraiškų teikimas vien tik neapsiriboja paraiškų teikimu. Reikia prieš tai daug administracinio darbo atlikti. Tai reiškia atrinkti tuos daugiabučius, nupirkti investicinių projektų rengėją, aptarti su daugiabučiais šildymo priemonės vienas susirinkimas laukia, tada investicinio plano tvirtinimas kitas laukia susirinkimas ir tai mes turim padaryti iki nuo lapkričio pirmos iki gruodžio pirmos. Rokiškio miesto kvartalinės renovacijos koncepcija bus parengta kitą metą.